Pranašo Amoso knyga. Amosas buvo piemuo ir figmedžio augintojas, gyvenęs netoli sienos tarp šiaurinio Izraelio ir pietų Judėjos. Šiaurė buvo tapusi nepriklausoma jau prieš 150 metų. Prisiminkime Karalių knygos 12 skyrių. Dabar jie valdė sėkmingas karinis lyderis Jeroboamas II. Jis laimėjo daugybę mūšių ir teritorijų Izraeliui. Taigi didelius turtus. Deja, pranašo akimis jis buvo visų laikų blogiausias karalius. Jo turtas vedė į apatiją, jis leido garbinti Kanano dievus, o tai savo ruoštų kreipė į neteisingumą ir nesirūpinimą vargšais. Galiausiai Amosas nebegalėjo to tverti. Jis pajuto Dievo raginimą keliauti į šiaurę, į Betelį, kuris buvo svarbus miestas ir turėjo didelę šventyklą, bei imti skelbti Dievo žodį žmonėms. Taigi ši knyga sudaryta iš daugelio metų pamokslų, giesmių bei vizijų. Vėliau tai buvo sudėta draugėn, kad Dievo žmonės suvoktų jo žinę šiauriniai karalystei. Šią žinę mums reikėtų išgirsti ir šiandien. Knygos sandara gan paprasta. Pirmasis ir antrasis skyriai – tai eilė pranešimų tautoms ir Izraeliui. Nuo trečiojo iki šeštojo skyriaus – pluoštas giesmių, perteikiančių Amoso žinę Izraelio žmonėms bei jo vadovams. Nuo septintojo iki devintojo skyriaus – virtinė Amoso patirtų vizijų, pranašaujančių būsimą Dievo teismą Izraeliui. Taigi pasigilinkime. Kaip minėta, knyga pradedama trumpų giesmių vėrinių, kuriuose Izraelio kaimynai kaltinami smurtu ir neteisingumu. Tai truputį keista, kadangi pirmoje knygos eilutėje rašoma, jog Amosas ketino byloti būtent prieš Izraelį. Tačiau pažiūrėkime, kodėl taip yra. Kai Amosas vardina visas kaimynines tautas, galime pažvelgti į žemėlapį ir pamatysime, jog jis tarsi brėžia ratą, o kai jį užbaigia, Izraelis atsiduria rato centre, tarsi taikinys. Taigi Izraelio atžvilgiu Amosas meta triskart ilgesnį ir griežtesnį poetinį kaltinimą nei kitiems. Jis kaltina Izraelio turtuolius už vargšų nepaisimą ir leidimą jų šalyje tarpti dideliam neteisingumui. Ypač turimas omenyje vargšų pardavinėjimas į vergiją už skolas, kuris vėliau išvirsta į visišką bet kokių jų teisių neigimą. Taigi Amosas klausia, argi ši šeima nepatyrė neteisingumo ir nevergavo Egipte? Šeima, kurią Dievas išlaisvino iš priespaudos ir vergijos, galas linksmybėms, ir priduria, Dievui įgriso su jumis taikstytis. O kitos skyriaus pradžioje tai paaiškinama. Dievas sako, tik jūs te pažinau iš visų žemės šeimų. Tai aliuzija į pradžios knygos 12 skyrių apie tai, kaip Dievas pakvietė Abraomo šeimą tapti palaiminimu visoms tautoms. Taigi Dievas tęsia, todėl nubausiu jūs už visas jūsų kaltes. Izraeliui teko didžiulis pašaukimas, tačiau ir didžiulė atsakomybė, todėl jo nuodėmė ir neklusnumas turi skaudžias pasekmes. Šiame skyriuje sudėta daugybė Amoso giesmių. Pirmiausia, jis vis smerkia Izraelio turtuolių bei vadovų religinę veidmainystę. Amosas kalba, kaip uoliai jie lankosi religiniuose susibūrimuose, aukodami aukas ir atnašas, tačiau tuo pat metu nepaisydami vargšų ir teisingumo. Amosas visą tai vadina apgavyste. Ir iš tiesų Dievas nekenčia tokio garbinimo, kuris visiškai atsietas nuo elgesio su žmonėmis. Dievas sako, kad tikrasis santykis su juo turi keisti ir žmonių tarpusavio santykius. Taigi Amosas kviečia į tikrąjį garbinimą, kur teisingumas teka kaip upė, o teisumas kaip niekad neišsenkanti versmė. Šie du žodžiai yra itin svarbus Amosui, o iš tiesų ir visiems pranašams. Taigi teisumas arba hebrajiškai tzedakah reiškia teisingų lygiateisių santykių standartą tarp žmonių, nepaisant jų socialinių skirtumų. Teisingumas, hebrajiškai mišpat, reikalauja konkrečių veiksmų, kurių reikia imtis atitaisant neteisybę ir sukuriant teisumą. Šie du žodžiai pripildo Dievo sandoros žmonių gyvenimą tarsi veržli srovė, išdžiūvusios upės vaga. Kita tema – Amoso kaltinimai Izraeliui dėl stabmeldystės. Prisiminkime, kai šiaurinė karalystė atsiskyrė nuo pietinės Judėjos, jos karalius pastatė dvi naujas šventiklas siekdamas pranokti Saliamoną Jeruzalėje ir kiekvienoje jų patalpino po aukso veršį. Karalių knyga 12 skyrius. Nuo to laiko izraelitai kūrė vis daugiau stabų, garbindami sekso, orų ir karo dievus. Pranašo požiūriu, šių dievų garbinimas visuomet veda į neteisingumą, kadangi šie nereikalauja tokio pat lygio teisingumo ir teisumo kaip Izraelio dievas. Jau nekalbant apie tai, kad šie dievai patys buvo amoralūs, priešingai nei Izraelio dievas. Jis buvo kitoks. Taigi jis sako, ieškokite manęs, kad gyventumėt, o netrukus tarė Izraeliui, ieškokite gėrio, o ne blogio, kad gyventumėt. Tad tikrasis kūrėjo Izraelio Dievo garbinimas yra darimo gera su dosnumu ir teisingumu sinonimas.
Paskutinė šių skyrių tema kalba apie tai, kad kadangi Izraelis ir jo karaliai atmetė Amosą bei kitus pranašus, Dievas siūs viešpaties dieną. Tai didis ir baisus teisingumo aktas Izraeliui. Amosas pranašauja, jog ateis galinga tauta ir nugalės, nusiaubs Izraelio miestus, o žmonės išvarys tremtin. Ir mes žinome, jog ši pranašystė išsipildė. Maždaug po 40 metų įsiveržė Asirijos imperija ir įvyko tai, ką Amosas buvo kalbėjęs. Knyga baigiama eile Amoso patirtų vizijų. Jos yra simbolinis užklupsančios viešpaties dienos atvaizdavimas. Amosas regis skėrių antplūdžio nusiaubtą Izraelį, po to siautėjančios ugnies. Vėliau Izraelis praryjamas tarsi pernokęs vaisius. Paskutinėje vizijoje Amosas mato įtūžusį dievą, daužantį Izraelio didžiosios tabų šventyklos Betelyje kolonas ir ją sulyginantį su žeme. Tai dievo teisingumo Izraelio vadams ir dievams įvaizdis. Pagaliau jiems atėjo galas. Tačiau staiga paskutiniame paragrafe mes išvystame vilties spindulėlį. Jis nušviečia Izraelio tarsi sugriauto pastato vaizdinį. Ir dievas sako, kad vieną dieną iš griuvėsių jis atstatys Dovydą. Namus. Kitaip tariant, jis žada karaliaus Mesijo iš Dovido giminės ateimą. Jis atkurs Dievo žmonių šeimą, į kurią mūsų nuostabai žadama įtraukti ir žmonės iš visų tautų. Sunaikinimas, kurį nulėmė Izraelio nuodėmė ir Dievo teismas, ta diena bus perkeistas. Taigi šis paskutinis paragrafas yra nepaprastai svarbus. Tai vienintelis vilties ženklas teismo kontekste. Jis mums padeda suprasti, kaip knygoje nagrinėjamas santykis tarp Dievo teisingumo ir jo gailestingumo. Jei Dievas yra geras, jis turi kovoti su blogiu, tarpstančiu Izraelyje ir kitose tautose, bei jį teisti. Tačiau ilgalaikis Dievo tikslas yra atkurti savąjį pasaulį ir suburti naują sandoros šeimą. Taigi Amoso žodžiuose mes ir šiandien girdime jo raginimą pasimokyti iš Izraelio vaidmainystės ir pražūties bei rinktis tikrą Dievo garbinimą, kuris visuomet turėtų vesti į teisingumą ir teisumą bei artimo meilę. Tad štai apie ką yra Amoso knyga. Vertė Jurga Žiugždienė, įgarsino Rimas Macevičius.